Atėjo Šatras ir sako, nu ką, Hebra, važiuojame į Vokietiją. Ir aš sakiau, ką? Kokia blėt Vokietija? Kiekviena mašina turi būti traktorium nutemta. Kui ne. Festas apskritai gali būti atšauktas. Atvažiavot iš Brazilijos. You're not getting in there, motherfucker. Backstage'is turbūt yra geriausia vieta, kokia egzistuoja šioje žemėje. Aš ten norėčiau nuvažiuoti dažniau pabūti, kad ir kiekvieną savaitgį. Sveiki, malonu susipažinti. Tomas Durnius. We're Death and Tiger from Lithuania. Tai yra nerealu. Kas čia darom? Fucking A. Tom dienom, kai turėjo vykti Vakino festivalis, mes buvom suplanavę mūsų dukros krikštynas. Ir tada mes vienoj repkėj tipo nusprendėm, kad mes visgi varom dalyvauti į konkursą. Ir aš jau tada jau žinojau, kad bet Hebra, aš taigi suplanavęs krikštynas ir aš jau žinojau, kad mes tikrai laimėsim ir kad mums teks varyti Vakiną. Paskambinau tėvams, sakiau, kad visgi nebus krikštyną, nes mes varom. Ir mes tikrai laimėsim. Neseniai pradėjęs bendas tipo su porą gabalų, tipo galim paimti čia pirmą vietą Lietuvoje ir varyti į Vakeną, nes actually varysim į Vokietijos festą, kur turėtų būti 8K žmonių ir pėsim defko. Džiaugsmelis buvo geras. Labai fainas jausmas buvo Kaunės tada, kai paskelbė, kad laimėjom, nes, nu, fuck yeah, Vakenas, come on. Paleido mūsų gabalą per visą lemį ir mes sakėm padėko žodžius ir buvo tikrai, wow, įspūdinga, geras jausmas. Mes šiame lauką, mes prasidarėm valiukus, mes sakėm, yeah, labai gerai, laimėjom. Ir tada atėjo Šatras ir sako, nu ką, Hebra, važiuojame į Vokietiją. Ir aš sakiau, ką? Kokia blėt Vokietija? Toks, nežinau, atrodo žiauriai ilgai laukim, kada tas festivalis, na kada čia jau važiuosim. Bet tradiciškai, kaip ir bet kokį festivalį važiuojant visą laiką, tiesiog paskutinę minutę daiktus susikrauni, greitai sėdi ir važiuoji. Mes išsinomavom busiuką, aš atvarau ten į Buivydiškės kažkur Šiknoj ir man tiesiog tai pramėjikis pasako, nusprogo jūsų busiukas. Ką reiškia, nusprogo mūsų busiukas. Nieko tokios erėbės, tuoj čia gausim antrą, nesiparinkim, tai kažkaip ten lyja, nežinau, laukiu kiam minučių, atvažiavo naujas busiukas, mes jau vėluojam išvaryt, kai buvom susitarę, visi laukia rašinėję, man what the fuck, aš šau, nusprogo busiukas. Ardui pizdės. Bet, nu jo, gavom naują busiuką, sumytinom, pasikrovėm iš Sigmos. Paspardėk padangą, taip aš kažkaip. Kardanas biški bilda, žinai, pats sosniką pakeisi normaliai, čia buvo. Pagalas visai fucking yra trūperis, nes mes daug mąstėm, ar numuotis kažką Lenkijoje, ar važiuot per dvi dienas, ar važiuot per vieną, tai Pavelas sako, ai, pokai, varom per vieną, ir aš tiksiai, galim varyti per vieną, I guess. Aš vairuoju, Pavelas vairuoja, aš dabar jau nebevairuoju, bet aš tada vairuoju. Štuka 600 kilų, man rodos, per vieną parą. Let's go, hopa! Aš, kaip nevairuojantis, drąsiai galiu pasakyti ir manau, Domas man pritartų, kad kelionė buvo labiau atrakcija, nes nu, man nelabai buvo ką veikti. Aš geriau aliuką, šildinau su labai fainai žmonėm, man buvo smagu. Kai išvarėm su Viktorija, buvo faina, kad mes buvom palikę vaiką ir buvo toks laikas ir mums dviese kartu pabūti. Let's go. Pasimiršom nuo viso to buiteko ir nuo viso to gyvenimo, kuris buvo Lietuvoje, tai faina. Buvo žygis, buvo visai problematiškas bičias. Mane labiausiai už visą važiuojant Šaras. Nu, bet nieko to, kad jį reikia mylėti ir gerbti. Jūs ten krinžinat, bet. Visa kita, okei. Okay. Smagi kompanija buvai. Kadangi žinau, kad bus prastas oras, nusipirkau už kato kaliošus, lietpaltį, gerą kokybišką. Smagiausias prisiminimus buvo turbūt, kai jau atsikėlėm atseit pamiegoję. Iš ryto jau buvom, net nebeatsimenu, kur. Mes, man atrodo, jau kirtom Lenkijos sieną ir jau Vokietijoje buvom. Visi tokį antrą kvepavimą patyrė, kad o, jau nebetoliesi esam ir važiuojam, judam, davai. Na? Gerai. O ir vandens nereikia. Sveikimės, kad jos kavutės gražios dienelės. Gal dabar jų, kad norit pasidok parūdyti su kavinė, žiūrėt, kad jai pamatsigeliu.
Fuck yeah! Crazy trip to Vegas. The beer is so tasty, so refreshing. It fills my body with happily fluids. Likus keliasdešimčiai kilometrų jau žinojom, kad gamtos stichijos siaučia Vakinį ir bent jau taip mus gazino, kad bus visai siaubinga, dumblas, šlapia. Čia pasisuka šitas, ar nai pasidaro offroadinė? Esmė yra užgesti kliurzą ir tada bandyti stumti po ir užsivesti. Stovėjom gatvį visi kartu ir skaitėm naujienas, kas vyksta Vakinė, nes oras tikrai prasidėjo, matėm, kad jau ateina ir lietus, ir audros, ir taip toliau. Ką mes darom dabar? Čekinom visi telefonus, skaitėm newsus ir matėm, kad žopa belio kokia, mašinos eilės kilometrinės. Skaitom, kad festas apskritai gali būti atšauktas. Chuinė. Kadangi oro sąlygos buvo visiškai tragiškos, mašinos neįvažiuoja, viskas klimsta, viską traukia su traktoriais. Vienas kvadratinis metras žemės turi kem litrų vandens. Turim turėti kablius, prisisukti tos kablius prie mašinos, tam, kad atvežiavę į festo teritoriją, mus su traktoriais galėtų tiesiog įtempti į patį festą, į mūsų kempingą. Ir tada, sakom, tiesiog varom į festą, žiūrėsim, kas bus. The mud has taken the shine off the largest metal music festival in the world. Wacken steckt tief im Schlamm, Masel. Kilometerlange Staus, nichts geht mehr. Nu ir tada atvarėm iki festą ir atsistojom į ten 5 kilų eilę. 100 tūkstančių kilometrų. Laukiam eilėj, mes 100 metų, 5 kilus mes laukiam ilgai. Kokios nuteikytės prieš Vakin Metal Battle? Nuteikytės geros. Jaučiamės pasiruošę, visai pasitikinti savim. Galvojom, kad laimėsim. Visiems buvo vis tiek vaibelis, bet kiekvieną pasižiūrėjus matai už akių, kad ir yra biški to, už viso gero vaibo. Tipo, to tokio, blėdo, jeigu mes nepateksim, jeigu reikės važiuoti atgal, nes neįleidžia, nes net bendų neįleidžia. Prasidėjo didžiulės kolonos, kur reikia nepamiršti, kad mes Vokietijai. Buvo baimės, kad mes čia va sukorėm tiek kilometrų ir teks važiuoti atgal į Lietuvą. Galiausiai tiesiog susiskambinom su organizatoriais, gavom nuorodas tiesiog kaip nukirst šiek tiek kelio ir greičiau papultinai. Mums davė VIP treatmentą, neturėjom laukti pagrindinį eilėjį. Galėjom pravaryti festą. Mums kažkaip pasisekė, kad mums paskyrė vieną iš spaudos atstovų kemp, kuris buvo ant šiokios tokios kalvos, kas žiauriai gerai buvo. Labas! Rilu, čita! That's the ticket. Ir galvojom pasistatyti savo visą miestą ir mes tiesiog pastatėm parašiutą ar aitvarą, kuris tiesiog išrauna visas vėjas, tipo tam. Tai tas nesuveikia. Job's done. Apšilom Vakino festivalį, nes tikrai atrodė, kad yra proga išgerti, mes jau čia, mes atvažiavom, reikia nepamiršti, kad 40 tūkstančių žmonių neatvyko. Taip. A dildo. Koks čia planas? Kuligaras. Į miestą pajudėti. Pats festivalis toksai iš vienos pusės surrealu, kad atvykom į didžiausią festivalį iš esmės visam pasaulyje. Iš kitos pusės, viskas labai industriška, aš sakyčiau. Traktoriai, fermos, šienas, dumblas. Šiaip tai mum pagal mapą ten arena. Mes išėjom iš savo kempingo ir ėjom tiesiog, kur akis neša. Matėm daug žmonių, daug visko, daug purvo. Na ir matom, kad yra kažkoks kaip praėjimas į steidžius. Ir tada mes tiesiog paprasti žmonės praėjom. Pradėjom ten vaikščiot per visą realiai festo teritoriją, kai dar pats festas net nebuvo atidarytas.
pažadink savyje tapyrą. Ir mes ten vaikščiam tiesiog tipo, per visą festą, kol galų gale prie mūsų prie kažkokie vokiečiai tipo, mus išvarė iš prašinės. Mes buvom tiesiog visiškai ne ten, kur mes turėjom tuo metu būti. Labai gerai. Labai gerai. Labai gerai. Labai gerai. Nu ir mes turėjom tokią puikią progą prieš viską susipažinti su visa teritorija. Buvo šūdis, kad buvo beprotiškai šlapia ir panašiai. Visos blogiausios oro sąlygos buvo tą dieną būtent. Tomis dienomis pirmomis. Bet zaibys, didelis festas, labai daug įvairių pagundų. Ir matai, kad tu galėsi čia nuveikti labai didžius dalykus. Taip, pirmas vakaras, apsižiūrėjom, išgėrėm, ėjome kas, tvarkingai. Pirmai nakčiai turėjom džiauriai didelių planų, čia pasistatysim ahujeniausias palapinės. Sultis. Joks lietus nebus baisu. Aišku, realybė visiškai kitokia. Pasisekė, kad žygis turėjo tokią bent kažkokią palapkę, po kurią galėjom visi tilpt labai sėkmingai. Tiesiog atidarėm festivalį visai galingai. Žinau, aš. Puma yra puma. Eija. Saldi, saldi, balta puma. Lamba, šiek... O daugiau kėdžių nieks neturim? Aš tai tikiuos, kad rytoj meningitis susirgsiu. Turim, bet čia nėra vietos. Tada į veipą? Geras tinitas ant veido sėdi nuo visos drėgmės, toks gerai kaip koksai kerpė sugėręs, samanotas. Jis buvo sužydė. Jonas Durgius. Andrius. Diemantas Barba. Kaip tu galvoji? Lietuviškai dažniausiai. Tapyrą pagaliau. Kitą dieną atsikėlėm ir susiplanavom dienotvarkę iš esmės, nes jau tą dieną turėjom grot, apsižvalgėm, kur kas vyksta, nuvykom į Artist Lounge. Mes varom ieškoti backstage'o, tikiuosi surasim. Galit nustot mus filmuot, prašau, reikia truputį privatumą. Su tos kameros, na, išvaidomai. Šarūnas! Kunigiškis! Dar prieš koncertą turėjom susitikti su tais bičais, kurie ėmė iš mūsų intervą. Turėjom susirasti tą vietą, kurioje mes turėjom duoti tą intervą. Tai irgi buvo dar toksai challenge'as braidyti per visą tą mėšlą. Turėjom prapristi tam per pusę festo į tokius bokštelius. Yeah, boys! Alina, she will do a very quick interview, just ask you a couple of questions. Mes palaiko metalą! Like that. Like that. So, you're the first time at Bakken? Yeah, it happened so the deathcore seems to be selling here a little bit. So that's how we ended up here. Oh, it's not a big community in our country. We do have bands that were here previously. Our friends Frenetics. They were here like a couple years ago, was it? Yeah, shout out to Frenetics. Shout out to Frenetics. Love them. You are Verness, Awakening Sun. Yeah. So we keep it close. We are friends with everybody and yeah, it's about being free and just showing what you got. The people that are into metal are probably some of the nicest people ever. Awesome. Thank you guys. Have a great show. Hello out there. Thanks a bunch. Thank you, man. Nice to meet you. You play deathcore? Yeah. I should check it out. Yeah, of course. Shoot. Lamasas. Rip. Vakenų Artist Lounge backstage'us buvo vienas smagiausių dalykų turbūt apie visą festivalį, tikrai jautėmės visai privilegijuoti. Labai gerai. Kas tam tavo širdies yra? Fidlar. Ir tai yra teisingas atsakymas, kuris atneša vietą kitame etape. Pas tave ten toks biški kilimas jau tenai. 3 mėnesius nesurpta. Labai gauruos. Su pasiūrė, blė, derė kilimą. Gerkim už žygą šį pasiūrį. I'll drink to God, guys. Ragados pirš. Tas artis backstage'us turbūt yra geriausia vieta, kokia egzistuoja šioje žemėje. Aš ten norėčiau nuvažiuoti dažniau pabūti, kad ir kiekvieną savaitgį. Grupė Death and Tiger.
pradės už 3 valandų, kurios paskutiniai dėl to nespaims pirmą vietą. Jokių kalbų. Aš nekėjau, jisai bezdėjo. Jis padarė tai, ką reikėjo. Speaking of which, mes dabar ruošiamės grįžti į savo kempą, susirinkt savo įtemų visų, nebe bezdėjo. Važiuojam tais įtemų susirinkti. Pasikrausime įtemus į savo artist shuttle. O šitas bičias krausi kelnes. Taim, į artist backstage ir ruošimės koncerčiumbui. I'm not a rapper. Pasakom tu būtų nuo įėjimo, visi davai, atikim čia. Šiuo metu Defintaigas šiek tiek traukiasi nuo įėjimo, šiaip mūdas geras. Pasitraukimas įvyko, žiūrim, kas toliau įvyks. Pasitraukalas. Mūsų paprašė pasitraukti. Laukiam autobusą maždaug 40 minučių, reikėtų būti užsteidžio už kažkur 30 su visais daiktais. Autobusas net važiavo, turėsim laiką nait pasivaišint skaniais, gardžiais, nemokam. Koncertų dienos metu, kada autobusas neatvažiavo dėl kažkokių priežasčių, Medį, mūsų stage managerai, atvažiavo susirinkti mūsų visus daiktus, nuvežė mus iki pat stage'o. Ta prasme, visur yra planas B ir planas C, viskuom aprūpinta. Po valandos laukimo autobuso pagaliau mus išgelbėjo ir per mėšlus judam iki palapinio. It's only 40,000 people. I mean, I'm pretty sure it's easy. It's half easier than it should have been. Yeah, true though. Let's go. Grojimo dieną, bet turiu nemažai stresą. Įsikūniju tam tikrą prasme į tą personažą, kuris lips ant scenos. Man visada šiek tiek ir emociškai, ir fiziškai sunku būna tom dienom. I give up! Aš esu... Jūsų bandmantas Kensmontas. Jūs Galmantas. Aš galvoju dėl to. Vajami padalo. Latvijai tai toliau važiavo negu mes. Net pabūdžius, bet... O, šanus pavažiavo. Vylumų dabar. Končikas. Taip pat pastovėk. Galiu? Tankas. Žiūrėk, čia bus tankas. Aš toliau dintis. Pamečiau labai. Galvojavas. Diena mano akimis atrodė tokia ganėtinai bauginanti, nes aš žinau, kad reikės lipti ant stage'o tokio dydžio, ant kurio aš gyvenime nebuvęs, su garsu ir garso operatoriais viskuo. Tokiam lygmeny, kokiame aš net nesu buvęs kaip stebėtojas. Banevičius įsukų ir jisai irgi ten savam pasaulį, aš irgi savam pasaulį. Šaras iš vis ten 2 dienas nieko nešneka. Nu tai buvo jo toksai susikaupimo momentas, kai tu žinai, kad tau už valandos reikės grot pačiam didžiausiam Žemės planetos festivalyje. Esam vertinami, atstovaujam Lietuvą. Jo, reikia parodyti, iš kur vėždžiai iš žiemos kojos dyksta iš po ledo. Buvo parkė, kad nespėsim sugrot, nes žygiui reikėjo apsikirpti galvą. Nes jeigu aš dėl šito pagalvosiu į koncertą, čia bus brangiausia šukuosina mano gyvenimą. Pasiruošėm, kad grįžiai atrodytume kartu su žygiu. Kaip žygiu sekasi kirptis? Pasižiūrėsime, netrukus. Labas dėl! Ką gera? Nu, gerai, varom. Vienu žodžiu, čia nais. Pas mus yra Wackenas, vienas didžiausių Europoje metalo festivalių, kuriame dalyvauja lietuvių grupė Defintaiga. Važiuojam pasižiūrėti, kur jie šiuo metu gyvena. Taigi, keliaujame į kambariuką, kur sėdi mūsų hebra Defintaiga. Važiuojam. Dabar čia paspidopinam. Defintaigos kambariukas numeris 22. Užeikime pasižiūrėti, ką jie čia veikia. Sveiki visi! Eknakui! Čia yra grupė Defintaiga. Tiesi iš Lietuvos atvarė į Wackeną. Tigro mirtis. Iš Lietuvos važiavom per Lenkiją ir Hebra, kitas šalis. Ar jūs nužudysit visus? O reikia? Mes darom tokį energetišką reportažą. Išeikit vėl iš nuo. Hebra, ar jūs nužudysite visus? Tik pusė, nes pusė nesvarai. Nu tai va. Aš žiūrėjau geras. Yes. Tiesiog persijungiu, įjungiu tą personažą tiesiog savo sceninį. Stengiuos tiesiog atsiribot nuo visos išorės, nuo visų dirgiklių. Ir kas neturi nieko bendro su pasirodymu, gali tiesiog atsipist nuo manęs. Man niekas daugiau neįdomu, tik tais pasirodymas. Kaip pasakys, kai čia buvo, kol nedilpo.
ištraukiam žygį. Aš blet sutvarkingiausiu šukuosiu šitam festivalį, ar tu jokauji? Iš Kauno, grinai, tiesiai iš Lizduko, porą šampaniuką iš ryto, o jau į Vokietiją. Kas čia daros? Su malais, blet. Koncertas, tuoj. Sveiki, varome dabar į Death in Taiga backstage'o prieš jiems pradedant koncertą. Šitame mėšlo krūvoje. Purve. Šitam krūvui mėšle. O dabar priartėjame prie visų scenų. Pasižiūrėkite, kiek žmonių, kiek garso, kiek muzikos. Tai yra nerealu. Atvarėm į backstage'ą, kaip ir pasiruošę. Užsidėjom baltas maikės, savo treningasius. Shout out to Adidas. Nežinau, buvo weird. O atėjo mano drumtechas ir sako, kad aš nežinau, kas čia bus, bet... Bet kažkai, tipo, aš čia parinus truputį, bet mes bus mažai laiko ir ten gal nepavyks kažkas, bet kažkaip mes. Tai aš turėjau bičią guost, kad viskas bus ok ir kad mes bendrom jėgom aš jam padėsiu atlikti jo drumtecho darbą. Kadangi mūsų pats pasirodymas ir mūsų visas atlikimas nėra tiesiog, kad mes įsijungiam į kebus ir grojam su raw soundu, mes naudojam kompus, rekus ir kiekvienai smulkmenai turi būti skirta tikrai daug dėmesio laiko, o kiekvienas bendas, įskaitant ir mus, turėjo 5 ar 30 minučių berods soundcheck'o ir mes, kiek pamenu, visus mūsų koncus iki Vakino niekada per tiek laiko nesugebėdavom pasiruošti koncų. Tai čia toksai buvo mums labai didelis iššūkis. Visada dideliuose festuose yra dalis žiauriai tight pasiruošimo ir dalis tokios suirutės tam tikrą prasme, nes, aišku, visi stresą patiria ir visiems reikia žiauriai greitai dirbti. Tai tuos dalykus sukombinuoti visada yra šiek tiek sudėtinga. Buvo cute, kad Šatras prie mūsų kiekvieno atėjo, paėmė už galvos taip imtynį ir sakė, kaip tu jauties. Sakai, pasiruošęs. Ruošimasis vyksta, kol kita grupė dar groja. Tas ruošimasis jis yra tiesiog vidury koncerto. Tarsi didelio koncerto. Tai vidury didelio koncerto susikaupt ir susijungt visus savo dalykus. Tai aš asmeniškai, nu ką, aš turiu savo pedalboardą, aš įsijungiu savo pedalboardą, aš pasižiūriu, ar yra garsas, aš negaliu grauti per garsį, nes po kairę vyksta koncertas. Pasižiūriu, ar viskas yra gerai, pažiūriu aplinkui, ar visi irgi pasiruošia plus minus, susijungiam ausis, tyliai prasigrojam kažkiek, viskas kaip ir gerai, ateinat garsas į ausis. Mes taip ruošiame šitam dalykui, kad nu, viskas išėjo taip, kaip mes ir planavom. Kanėtinai įsklandžiai ėjosi, bent jau man taip atrodo, visi viską greitai susijungė, viską greitai pasidarė, visas garsas buvo. Nebuvo vieno laido, atnešė laidą, nes jį viską turi, nes jį vokiečiai. Apie kiekvieną detalį labai apgalvoja, apie gitaros pasirašymą, apie ar gitara suderinta, ar tam pakeistos stygos, ar laidai vietoje, ar pedaliukai viskas tvarko ir veikia. Ir tada nebėra vietos, kur nerimauti, nes tu esi įsitikinęs, kad tu padarėjai viską 110%, tu esi pasiruošęs. Hebra tikrai žinojo, ką daro, bet manau, jiem irgi buvo daug spaudimo ir man asmeniškai, aš nežinau, ar tik man, Maros ir Šarui irgi, mum ar pamiršo, ar neatsuko tiesiog playbacko į ausis prieš pirmą gabalą. Tokios mažos detalės buvo išlygintos per, nu, milisekundės. Tarsi, tikrai žmonės dirba kaip profesionalai, labai greitai. A klasė, aukščiausias lygis. Tas momentas, kai tu jau groji ir kai tu esi tenais, tuo metu aš gal to nesupratau, aš tiesiog žinojau, kad man dabar reikia atsistoti, atgroti, rodyti, ką aš sugebu ir taškytis, kiek tik aš galiu ir sugebu. Į tas emocijas jau paskui gal labiau pasileidau, prisiminiau jau, kas ten vyko. Nu yra stresiuko, jeigu nusproks mūsų kompas, tai nusproks mūsų šou. Ir nelabai mes atvirškintume visą šitą savo setuką. Vakino pasirodymas. Vienas geresnių ir vienas tokių labiausiai įspūdingų pasirodymų, ko gero. Neskaitant to, kad grojom prieš minė hebrantų su auliniais brendančiais per baisiausią dumblą vidury dienos su cepelininiu dangum. Bet viso šito neskaitant, jo, vienas geriausių pasirodymų.
čia buvo mūsų geriausias koncertas, kokį mes esam groję. Bet kada. Pabaigai paskutinius gabalus ir cepelinai nuo dangaus pradėjo gėdirtis, lysti saulė ir paskutiniai grojom ir žmonės ploja ir toksai visiškai momentas buvo toksai žiauriai geras. Po gero gang bango. Štukos laikstymų turėjo. Apėdai viskas. Vis dar. Ačiū už pavisą. Nu va ir su pisam koncert. Komentarai defino didas. Klasikėlą sunku, bet... Bet ir lengva. Bet ir lengva. Dabar belieka nenumirti. Help the man out! Jokingiausia tai buvo tai, kad mes buvom pasiėmę Lietuvos vėliavą ir norėjom pasidaryti tą tokį classic shotą, tipo, kur laikom vėliavą ir žmonės už mūsų ploja, ten iškelia rankas. Po koncerto supratau, kad atėjo šitas momentas, kai mums reikia tą padaryti. Supratau, kad aš neatsimenu, kur aš padėjau tą vėliavą. Jūs tuplėt nieko, nes sakai visas saldonas. Ir neatsiminiau, nei kur aš įsidėjau, į kurį maišą, į kurį kupaką, nieko nepamenu. Ir tiesiog išbėgau iš stage'o į backstage'ą, tiesiog visas kuprinės taip pradėjo ten mėtėt draskyti. Ir tada aš bėgu ir gitaros dėklę, taip matau geltonas gabalėlis išlindęs ir... Yes, it's here! Aš galvau, kiekvienas vėmė backstage'ą. Pahalinam viskas. Kur Šaras? Hell yeah, you played Bucket. We did. Yeah, we did. You were here, right? Yeah, that's right. They did some stuff. Yeah. Hey! So nice. Dude, that's so nice. Yeah. Look at that. Geriausio koncerto mūsų gyvenimuose. Nu, žinai, reikia pralaužti vieną, du. Buvo pralaužtas vienas ar du, gal daugiau šiek tiek. Cigaretės yra žiauriai geras gėrimas. Nežinau, kaip pagrojom, bet ciziukai yra amazing. Vaikai nerūkyk. O taip. Bet tu nešam merčą, kažkur priduosim jo official merch ir bandysim prastumt porą maikį. Dirb. Kodėl aš? Matai, kaip gerai turėt, yra bendė bosista. Va, heavy power. Storas įgas, pačios platas. Aš esu dievo ranka. Žinok, iki dievo tau dar toli, tu tiesiog ranka. O, zdrova, atvažiavom. Dabar prasideda atostogos. Sveiki atvykę į Wack & Metal Battle. Čia nice yra VIP kaimelis. Pasimatysime su įvairiom grupėm, atlikėjais, meršu, alkoholiu, maistu, bus nesveikai. Sveiki, malonu susipažinti, Domas Durnius. Po koncerto mes pirmą pagaliau apturėjom tą tokį jau full backstage experience, kur mes nuėjom be jokių jau, sakant, limitų, kur gavom... Dieve, aš nenoriu pridėti be maistą, steikai, burgeriai, nu visi turingis, veganiškai, skirtumas, visi medium, rare, well done, kokteiliai neskaičiuojami, geras vokiškas salus. Po koncerto buvo labai, labai gerai. Sunglasses.
It's okay. Yes. No sun. Very glasses. How do you like German beer? German beer? Viskas yra Taigi. Po vieną ilgą dešrą, žinai. Sveiki, malonu susipažinti. Domas Durnius. Domas Stupid. Taigi, nagi, kągi. Defin Taiga, backstage'e, po performanso visiškai triuškinančio ir man asmeniškai garbė šitos bičios turėti čia, Bakinė. Nes tai yra absoliutus levelis lietuviško steidžio, dėl ko mes nebūsim apsigėdinę. Ir cool būtų sužinoti, ką vyriukai mano apie savo performansą. Čia yra kažkas tokio, nu, sunkiai aprėpiamo ir suprantamo. Atvažiuoji į festivalį ir galvoji, kad čia patikai į visišką pragarą, nes visur košė, lietus, šlapė, nėra kur mašinas pasistatyti, festivalis pisa protė, kad mes nieko daugiau neįsileisim į festivalį. Atvažiavot iš Brazilijos, You're not getting in there, motherfucker! Ne tik, kad patekom į festivalį, bet ir pagrojom. Ir man atrodo, pagrojom šiaip tai, eik tu nakui kaip gerai. Labai džiaugiamės. Pranokom mūsų lūkesčius, tiek žmonių kiekis, bendai prieš mūsų, kurie groja. Buvo fainai, gražiai, bet žmonių tikrai ne tiek daug, tiek per mūsų koncert. Nu, vien tas vaizdas, kad mes sugebėjom išjudinti vokiečius taip, kad nu, tikrai buvo labai įspūdinga ir tikrai labai gerai. Vienas arba du žodžiai apie performansą. Dobla būna. Du, trys. Jo, papa. Boka, sėgėsim. Būk. Na gerai. Kiek galima atsipalaiduoti? Iki galo? Nedaryk to. Neteršk sėdynių. Tomai, nedaryk to. One eternity later. Jau iššūdinas vestas, tipo, tiek fucking mėšlo ir šūdų, tipo. Šita dalis biški gal slightly sad. Mes vis tiek turėjom žiauriai gerą laiką, bet tiesiog gaila biški, kad nepamatėm to gražaus ir saulėto vakino. Bet išlipti jau reikia. Iš backstage'o toks tiltukas ir ant to tiltuko per meidanus neleido stovėti ant to tilto. Šiaip leidžia stovėti, bet per meidanus neleido, nes jau čia super VIP, bet vien tik per tą tiltuką einant, pamačius, kokie jūra žmonių klauso meidanų buvo... Aš nesu matęs tiek žmonių vieno vietų savo gyvenime. Iš visų kitų grupių, kadangi mes patys taip daug savo, nežinau, energijos suinvestavę buvom į savo pasirodymą, tai tiesiog kitiems skir daug dėmesio, kaip ir... Ne visai pavyko, bet australai tiesiog tapo geriausiais mūsų festivalio draugeliais. Tai shout out deprivation, you guys fucking sick as shit. Fucking bunch of drug addicts. Yeah, whatever, cunt. Ar aš išpratėjau? Walk and Metal Battle as a whole, I think, apie tą dalyką, tai yra labai labai geras konceptas, tai yra nuostabi galimybė daugeliui grupių tiesiog iškeliauti į platesnius vandenis, bet dėja, aš manau, kad tai vis tiek at the end of the day baigėsi kaip kažkoks labai komerciškesnis eurovizinis dalykas. Pačią dieną grojo ir Wardruna, ir D-Side, ir Dying Fetus. Tai Dying Fetus gal man labiausiai patiko, nes aš tiesiog žiauriai daug paauglystai jų klausiau ir beveik visi gabalai man yra žinomi ir aš tiesiog kaifavau, tiesiog brydės tiek. Walk and Metal Battle, kur be atsigulsi, ten gausi iš karto blackout ant savo rankos, ant kojos. She's fucking cunt. She's a fucking beer koozie from the guys from Australia. Pats Metal Battle yra labai graži idėja. Čia yra žiauriai kietai. Tarsi tikrai daug naujų bandų atvaro pagroti labai dideliai scenai. Man pati idėja ir visas tas 20-30 pasiruošimas, grojimas idėja labai patinka. Labai viskas intensyvu, labai daug visko iš karto, fainai. Kaip paskelbė 5 prizininkus, apėmė truputėlį liūdesys. Kad pirmą vietą paėmė Japonai, antrus metus iš eilės ir, na, tiesiog liūdna, kad
aukštumoje laikomi tokia muzikos ir sritis, toks žanras. Taip, mes dalyvavome Vakino metalo kovos atrankoje. Once more, give us a war cry! Mes varėm su tokiu mentality, kad mes laimėjom jau Vakino. Mums tiesiog reikia nuvaryti ir tipo, visą tą atlikti techninius dalykus. Ir galbūt aš biškai savo buvau šokęs aukščio bambus, bet jo, gavau paskui žuvį per veidą ir teko susidraugauti su realybė. 0% Mercury from the Ukraine! Ir priimti tai, kaip kas mums suteikia dar daugiau energijos, įrašinėti ir kurti albumus. Ką padarysiu? Gal kitais metais? Einama pasiverk visi kartu? Jo. Žiauriai cool, kad Lietuva išrinko koro bendą. Žiauriai cool pamatyti, kad Vakene buvo ne vienintelis koro bendas, ne tik Metal Battle, bet šiaip visam rosterį. Tas hella cool, nes Vakenas vis tiek šašlų festas pagrinde yra. Tikiuos, kad daugės šito viso dalyko, nes nuo širdžiai Vakenai, tu darai viską gerai. Bet jūsų bendam po 7, tipo, kažką naujo, prašau. Iškeram. Ne, aš išėjau iš pastų išėjau. Aš nebegrosiu čia daugiau šiais metais. Prašau rare. Nuvaryti Vakeną nepasitaiko taip jau dažnai, tai tiesiog žiauriai verta. Nes žiauriai smagu pabūt. Pačiam feste tiek pabūt trytinamo festo. Pabūt tam backstage, tipo, kur vaikštų visi kiti bendai, tipo, ir tu gali, o, Vardrūnas vokalistas, davai, aš tuoj nuėsiu pabazarinti, tipo, tiesiog, va, tai, va, tipo, be jokių ten apspusties fanų ir taip toliau. Tiesiog kaip fanas, bet, tipo, tuo pačiu ir kaip artistas. O, Trivium praeidinėja, o, ten dar kažkas, tipo, o, Iron Maidenas, tipo, eina. Mes buvom visi po vienu stogu, tai vien jau tas faktas, kad aš kažkoks tai Marozas iš Grigiškių, atvairęs groti, šūtinti Defcore į Vokietiją. Nebuvo jiems atskiras kažkoks tenais backstage'as, mes visi kartu. Jeigu mes norėjom, galėjom nuėti pakalbėti, nusifotkinti su visais ir tiesiog buvo, nu, wow, tai va, tas experience'as toksai. Pirmadienio alkas, pūsai, koncai, čia fakin, brutalius atsumus, pirmino jau vaikščio. Ir kai šiandien geriausiai bendai, kaip turėtų groti toksai, o, kaip žiauriai laukiu. Kur tu dabar, pavyzdžiui, būtum Lietuva, tai kaip dabar norėčiau 11 steikų. Apie Pavelą gal žinojams? Ne. Šeštadienį jau nebėra ką veikti ir mes jau tipo va tiek va to festivalio prisižiūrėjom, nes visą savaitę buvom feste. Bet nusprendėm išlaukti sliptaukinų ir labai zaibys, kad išlaukėm jų. Tiesiai paslėptaukinu, varėm namo, naktį, 12 nakties, pradėti kelionę, paros laiko, už vairo. Kai varėm į priekį, mes keitėmės su Pavilu, man rodos, kas 6 valandas ir kažką. Kai varėm atgal, mes keitėmės su Pavilu, kas 1,5 valandas ar dar mažiau, tipo, ten jau buvo rough. Bet taip po biškį, valandą pamiegi, valandą pavairuoji, tipo, ir jau pravažiavom pusę kelių ir žiūrim, kad jau visai gerai. Sustoji Lenkijoje, biški pierogi ir susivažiuoja tas kelias. Paskutinis kadras ir paskutiniai momentai esam su Valkose. Prisėdėm pierogi, sustojom pavalgyti į pisą maliukų. Ir dabar čia bus toksai paskutinis pasispardymas kelioniai. Bandysim kažkaip sugrįžti namo. Ačiū Vakenui už maistą, koncerto dieną. Ačiū, kad neišmetė. Visai geras toks atspirties taškas šitas festivalis buvo. Parodė mums, kad visada yra kur aukt. Užsipildėm nemažai paroko dabar. Bet koks bendas tenai gali laimėti ir būtų pakankamai vertas tenai nuvaryti. Ir toks opportunity nuvaryti Vakeną nepasitaiko taip jau dažnai, tai tiesiog žiauriai verta. This is not the end. This is just the beginning. So you beast in the beast? Fucking A. Fucking A. Varom, peace. Atsiminsiu turbūt visą gyvenimą.